Sveiki, ačiū, kad remet. Jūsų dėmesio į vasario 3-osios trumposios žinios. Lenkijoje kilo nemažas skandalas, kuomet žiniasklaida paskelbė apie itin nemalonius karinės simuliacijos rezultatus. Štabinės karinės simuliacinės pratybos žiema 20 vyko sausio pabaigoje Lenkijos karo meno akademijoje Varšuvoje. Tai didžiausios tokio pobūdžio pratybos 3-osios Lenkijos Respublikos istorijoje. Tai yra tokių didelių pratybų nebuvo nuo 89 metų. Simuliacijoje dalyvavo keletas tūkstančių karininkų. Joms vadovavo Lenkijos kariuomenės generalinio štabo viršininkas generolas leitenantas Raimund Andrejčak. Jas stebėjo gynybos ministras Mariusz Błaszczak ir prezidentas Andrzej Duda. Oficialiai teigiama, kad pratybos pavyko ir jų metu gauta daug naudingų pamokų, tačiau Lenkijos žiniasklaida remdamasi nutikėjusių dalyvių informacija teigia, kad pratybos Lenkijos kariuomeniai ir sąjungininkams baigėsi itin nesėkmingai. Jose buvo testuojama naujoji šalies gynybos valdymo struktūra, pradėjusi veikti nuo 18 metų. Buvo simuliuojama ataka iš rytų, visų pirma per Baltarusijos sieną. Pagal iš ankstinį planą Lenkija turėjo sėkmingai gintis mažiausiai 22 dienas. Tačiau jau 4-osios paros vakare priešininkas apsupo Varšuvą ir išėjo ant Vyslos gynybinės linijos. Su priešininku kovojo padaliniai prarado 60-80% savo gyvosios jėgos. Oro ir jūrų pajėgos buvo faktiškai sunaikintos. Pagrindiniai uostai buvo užblokuoti. Tai vyko nepaisant to, kad pagal simuliacijos scenarijų Lenkijos kariuomenė jau buvo gavusi savo nupirktą karinę techniką, kuri šiuo metu dar nepristatyta – Patriotus, HIMARS ir karo lėktuvus F-35. Lenkijos pusėje taip pat aktyviai padėjo NATO sąjungininkai. Šaltinių duomenimis Lenkijos karininkai buvo šokiruoti pratybų rezultatų. Dalis jų kaltina dėl nesėkmės itin nelogiškus pratybų vadų generalinio štabo viršininko sprendimus. Pavyzdžiui, vietoj to, kad gintų didžiausius prie sienos esančius miestus, jis dislokavo pagrindinius dalinius itin arti sienos. Tai leido priešininkui juos ganėtinai lengvai sunaikinti ir greitai užimti Bialystoką ir Liubliną. Pranešama, kad pratybų metu buvo kilę daug konfliktų, kuomet karinių dalinių vadai kvestionavo arba net siekė išvengti jų nuomonę nesuprantamų vadovybės įsakymų. Belieka tikėtis, kad Lenkija išmoks pratybų pamokas ir priims reikiamus sprendimus, kadangi ši valstybė yra vienas svarbiausių Lietuvos partnerių gynybos srityje.